Sveiki, Delfi eterė laida iš esmės ir šiandien aptarsime keletą temų, apie kurias diskutuojama šiomis dienomis. Kartu su studijoje esančiais svečiais apžvalgininkas Mečys Laurinkus, sveiki gyvi. Taip pat buvęs ambasadorius Ukrainoje Petras Vaitiekūnas, sveiki. Ir nuotoliniu būdu su mumis Seimo užsienio reikalų komiteto pirmininkas Žygimantas Pavilionis, sveiki. Kuris šiuo metu vieši Varšuvoje ir ta tema irgi yra įdomi dabartiniam kontekste. Bet ponia Pavilionė, aš visgi norėčiau pradėti nuo to, apie ką šiandieną visą dieną buvo kalbama. Tai yra dėl kariuomenės vado pono Valdemaro Rupšio pasisakymų, bendravimo su žurnalistais ir dėl tos situacijos, dėl kurios visas šitas toks pasipiktinimas kilo, tai kad kariuomenės vadas vadinamuosius butpinigius leido nuomodamas iš savo sūnaus butą. Kaip dabar čia tą visą situaciją įvertinti, pasakykit? Nežinau, nepykit, bet man tokios temos labai nepatinka, aš jų stengiuosi vengti, koncentruojuosi strateginius dalykus, žiūriu, ką žmogus daro savo tarnyboj, kokių tikslų siekia. Svečių studijoje noriu taip pat paklausti, ambasadoriau. Vyksta karas, Rusijos Putino karas su vakarų civilizacija, su Europa ir tokia negraži smulkmena, gadina vaizdą, bet manau, kad tai nėra toks dalykas, dėl kurio turėtų atsistatydint kariuomenės vadas. Gal ir teisėta tikriausiai, bet negražu. Moraliai, ponia Laurinku. Lietuvos kariuomenės vadas yra labai geras vadas, vienas geriausių Lietuvoje. Ir dabar iš tikrųjų tokiu metu reikia atidėti visą tą dalyką. O čia taip kaip su to savivaldybių tas pinigais ten kur buvo. Tai irgi tokį gerą ministrą švietimo ėmė nuėmė. Tai, bet reikia sąžiningai. Esi sąžiningas, tada nereikia ir aiškintis, ar ne? Kas buvo paruošusi šitą, programą ir reformą švietime, tai jie iš tikrųjų buvo paruošusi. Taip, bet čia yra moralinis dalykas, politiko etika turbūt, ar ne politiko, ar tarnautojo, ar pareigūno etika, apie kurią mes šnekam, ir čia turbūt negali būti paskutiniai vietoje. Reikia reikalą žiūrėti. Gerai, tai čia turbūt vis tiek šitas reikalas kažkaip išsispręs, man tik norėjusi išgirsti jūsų poziciją. Atidėti reikia vieną šiuo metu, iš tikrųjų, va, ką ir sakė kolega. Situacija netinkama, jūs taip norit pasakyti. Visiškai. Dabar ta situacija, kodėl yra netinkama, ir čia turbūt yra ta viena pagrindinių temų, apie kurią daug kalbama, tai yra, kas vyksta apskritai, kai kalbama apie karą Ukrainoje, apie visą saugumo situaciją. Ir labai dažnai pabrėžiamas pastaruoju metu toks dalykas, kad yra nuovargis nuo karo, dėl ko štai yra eilė visokiausių sprendimų, arba pasisakymų, arba kažkokių rinkimų rezultatų, arba kažkokių tai prieštaravimų. Kas gali lemti apskritai, kaip ateityje klostysis paramos Ukrainai klausimas? Tai ambasadoriau, matot čia kažkokias grėsmes? Be abejo, kad jų yra. Yra nuovargis, yra atbukimas. Jausmai, jie tokiai turi savybę, kad jie negali ilgai laikytis tokiam pačiam čia įtampoj ir dėl tų pačių dalykų. Tačiau kuo labiau atbunka jausmai, tuo aštrėja protas. Ir aš manau, kad vakarų lyderiai ir politinių partijų lyderiai suvokia tą grėsmę, kurią kelia Putino Rusija. Ir nežiūrint to, kad kai kur yra to ir politinio tokio atbukimo ir nuovargio, bet realiai aš įvardinčiau, kad ta situacija, kuri buvo su Ukraina,
pirmus metus, tai buvo kaip reanimacijos palata mirtinam ligoniui. Mhm. Tai dabar aš manau, kad Ukraina yra perkelta į reabilitacijos palatą ir prasidėjo strateginis paramos Ukrainai etapas, kuris neleis Rusijai laimėti. Gerai, bet suvokimas Ukraina yra apie tai jūsų manimu? Aš manau, kad yra su permaininga sėkme. Įvairios politinės jėgos spekuliuoja šituo, neaišku, kai baigsis Amerikoje, neaišku, kai baigsis Slovakijoje ir visur kitur. Tačiau atsakingi politikai suvokia realiai kylančią strateginio branduolinio konflikto grėsmę, kurią kelia Putino Rusija. Bet tai, kad Ukrainos klausimas yra naudojamas vidaus politikos ginčiams. Taip, o koks klausimas nenaudojamas vidaus politikos ginčiams demokratinėse valstybėse? Nu, bet gerai, mes kalbam, vat štai vyksta karas, ar ne, kaip ir dėl kariuomenės vado. Nu, reikia tam tikrus sprendimus išlaukti galbūt ar kažkaip nuosekliau komunikuoti, ar... Viskas tvarkoja. Taip. Aš manau, viskas tvarkoja. Kaip ir vienas iš mūsų humoristų čia padainavo dainelę, kad rusai puola, ką čia daryt. Nu, tai galima padainuoti dainelę, kad vaikas žuvo mano fronte, ką daryt. Nekreipkim taip daug dėmesio į smulkmenas, jau sakė Žygis Pavilionis, koncentruokimės į strategiją. Strateginis dalykas. Gerai, strateginis dalykas, bet na tarkim, žinutės, kurios siunčiamos, kada yra šita tema išnaudojama vidaus politikos? Išnaudojama, be abejo. Nu, tai nėra gerai. Gerai, yra gerai. Yra gerai, todėl, kad tai yra gyvenimo dalis ir demokratinėse valstybėse nėra uždraustų temų. Mes turim per šitos nepatogius dalykus pereit, pergyvent, suvokt ir eit toliau. Nuovargis yra, aš dar kartą pakartosiu, kai atbunka jausmai, aštrėja protas. Pone Pavilionį, jūs šiuo metu viešit Varšuvoj ir štai Lenkijos, na aš nežinau, ar galima vadinti konfliktas, bet kažkoks santykių atšalimas su Ukraina dėl grūdų klausimo. Ir kaip tik šiandieną irgi perskaičiau, kad Lenkijos užsienio reikalų ministras, jeigu neklistų, nesudalyvavo Kijeve susitikime. Ir tas irgi buvo sutraktuota kaip, na, nežinau, kažkoks nepagarbos parodymas ar kažkoks liktai ženklas, jog, na, štai visgi mes ant jūsų pykstame. Taip, bet nu, vat, kai mes kalbam apie tą karo klausimo išnaudojimą įvairiems vat, vidaus ginčams arba rinkimams, kaip akivaizdu vyksta Lenkijoje, tai čia normalu jūsų manimu? Strategijos, matot, Kijeve iš tikrųjų buvo istorinis įvykis, aš neatsimenu, kada ES užsienio reikalų ministrai ir vokiečių, ir prancūzų, ir visų kitų yra buvę taip. Nes artėja strateginiai sprendimai Europos Sąjungos. Tai yra dėrybų pradžia, kurią arba pradėsim, arba nepradėsim ir tą ateitį strateginį arba sukursim, ar nesukursim. Bet vat, apie tą žodį strateginį, aš manau, čia yra didžiausios bėdos. Čia nėra nuovargis, čia yra nenoras priimti kitus strateginius sprendimus, nes šio sprendimo nepakaks Europos Sąjungos. Pavyzdžiui, gerai, pradėkime nuo ginklų Ukrainai. Mes jau faktiškai sandėlius išlavėm, taip pat ir Lenkijoje buvo išluoti, bet vakarų ekonomikos turi atgaivinti savo gynybos pramonę, užtikrinti, kad mes sugebėsime apsiginti ir pastatyti ant kojų 300 tūkstančių karių, kurie bus panaudoti nuo pirmų savaičių, jeigu Rusija įsiverš jau į NATO teritoriją, ar mes turime jų. Trečias klausimas dėl NATO. Na, visi supranta, neseniai beje suprato, kad vat, gali įvykti taip, kad Trumpas ims ir laimės rinkimus. Tai tada palaukit, tai ką mes darysime NATO susitikime Vašingtone, minėsime šlovingą praeitį, o gal vis dėlto nubrieškime ateitį Ukrainai ir galų galę atverkime jai duris į NATO. Nes matot, mes galime toliau tiek ginklus Ukrainai, bet ir Afganistanui teikiam tuos ginklus. Ir kuo tai baigėsi? Norime antro Afganistano, jeigu neturėsime strategijos, nepastatysime rusam geležinės sienos, tai žinot, visos mūsų šitos pastangos ir tuščios kalbos taip ir nueis kalbom. Gerai, bet pavyzdžiui, kaip tuomet reaguoti, jau ne tai, kad suprasti, bet reaguoti į tų pačių amerikiečių ir JAV kongreso sprendimus, įstatymas dėl finansavimo, kuriame
nebuvo įtraukti punktai dėl paramos Ukrainai. Ir tai pasaulyje vadinamas smūgiu Zelenskiui. Tai ponia Pavilionė. Na, visų pirma, jeigu nebūtų galima taip pasakyti, jeigu nebūtų mūšio Vilniaus NATO samite, tai gal net ir nieko nebūtų buvę. Atsiminkime, kad kai mes pradėjome kelti, kad ir tos Ukrainos pakvietimo į NATO klausimą ir strategijos klausimą, mes įkėlėme vieni. Po to įsijungė Baltijos šalis, Bukarešto devintukas. Dabar po Vilniaus tai yra jau klausimas. Galima sakyti, kad Vašingtono elitas jau yra su mumis. Vašingtono protai, smegenų centrai yra su mumis. Aš tikiuosi, Atlantic Council netrukus paskelb studiją, kodėl Ukraina privalo būti pakviesta į NATO Vašingtono susitikime, taip kaip kažkada Rand Corporation paskelbė dėl Baltijos šalių panašus atitikmenis. Na, o dėl kongreso, tai galim sakyti taip, pusė kongreso jau yra mūsų pusėj, ir beje pusė respublikonų yra mūsų pusėj, taip, tai nėra tie patys 99 senatoriai 100, kurie balsavo už mūsų priėmimą, tai yra koks 560, nepakankamas skaičius, bet turime dirbti. Turime pradėti dirbti su elektoratu Amerikoje, taip kaip dirbome Europoje. Europa šiandien, vokiečiai šiandien, na, yra nesulyginami. Prancūzai šiandien yra nesulyginami su to, ką matėm. Šiek tiek Britai galėtų atities nugaras, tiesą pasakius, nemažai daro, taip sakant, on the ground, bet ne strateginiam lygmenį. Neatsiminkim, kad Britų imperija mus už ausų įtempė Europos Sąjungą ir NATO, tikrai buvo smarkus sąjungininkai, bet gal šitie rinkimai ir girtėjantys šiek tiek trukdo jiems. Lenkija, manau, viskas bus tvarkoj. Čia konferencijoje, už uždarų durų, gal ne prie kamerų rinkiminių, Lenkai kalba lygiai taip pat, kaip yra šiuo metu. Mes su jais judam, bet mums neužteks tos lietuviškos lenkiškos energijos. Mums reikia, kad vokiečiai, prancūzai, britai, kanadiečiai įsijungtų į šitą chorą ir pasakytų amerikiečiams, jūs norite naujo Pearl Harbor, jūs čia stručio politiką kikišę galvas toliau lauksite, kol kažkas įvyks po jūsų kojomis, na tai nėra protinga. Britai tai darė 40-ais, na užtruko laiko, kol amerikiečius pažadinom, tai turime visi tą padaryti. Kitaip nematau išeities. Pone Pavilionė, kadangi jūs užsiminėt, kas vyksta už tų uždarų durų, tai gerai, gal jūs tada galėtumėte atskleisti, o kaip Lenkai aiškina tai, kas čia dabar vat vyksta pas juos ir tos visos žinutės dėl ukrainiečių ir apskritai tas visas priešrinkiminis laikotarpis, gal nu tikrai mes kažko nežinom ir dėl to susidarom kažkokią klaidingą nuomonę. Na, aš taip sakysiu, negaliu pateisinti, kaip turėčiau draugų ir vienoje ar kitoje Lenkų stovykloje, negalima Ukrainos laikyti kortą rinkiminę. Tie patys Britai, va, su leiboristų ministrais, tiek gynybos, tiek užsienio reikalų šešėliniai sustikom, kurie gali būti tais ministrais jau už kokių metų. Pas juos, kaip ir Kanadoje, nieks nesiginčia dėl Ukrainos. Jie laiko tą pačią liniją. Jeigu konkuruoja, tai kas daugiau Ukraina parems. Tas pats yra Kanadoje, tas pats yra Lietuvoje. Lenkiška praktika nėra pati geriausia. Lenkai turi suprasti savo atsakomybę. Jie yra tokie kaip ir mes. Mes bandom suburtas koalicijas. Tai jeigu koalicijos lyderis pradeda taip kalbėti, tai nėra gerai. Ir aš tikiuosi, kad na, taip nebus. Ir tikiuosi, kad visi šitie dalykai baigsis iš karto rinkimų. Pone Laurinkų. Nu, esu jau ir sakęs, ir rašęs, buvo praleistos dvi realios progos išvyti Rusiją iš Ukrainos, bet jos vis dėlto nebuvo realizuotos. Ir kada atsitraukė nuo Kijevo Rusija ir kada nuo Chersono. Tai buvo dvi realios, konkrečiai. Tada buvo didelis pasimetimas Rusijos fronte tiek logistikoj, tiek fronte pačiam, tiek visoj sistemai. Ukrainiečiai, matyt, pritrūko pajėgumų. Taip, laiku neišėjo, laiku nepasinaudojo, nesmugiavo, o laiku nepadarai praktiškai, po to jau visai kitaip pradeda atrodyti. Rusai, nu, reikia tiesiai sakyti, atsigavo, persitvarkė, persiformavo, prisitaikė, sukišo daug žmonių. Vis dėlto taip, tai jau tos yra žinoma nuo antro pasaulinio karo. Tai jie ir
Vis dėlto dabar yra gana tokia kebli situacija, komplikuota. Dar nepabaigta visa kita. Šiuo metu konkrečiai. Šiuo metu reikia Ukrainai paimti Tokmaką. Tai tas šiek pakeis situaciją. Melitopolio jau nepaims, tai faktas. Tai jau apie kitas pakrantės ten, taip sakant, Azovo jūros tikrai ne. Tai o no, Tokmakas dar. Tai reikalai gal ir taip. O šiaip aš manau, kad, aš tai akivaizdžiai matau jau tas užuominas. Įvairiausia forma, kokia ten bebūtų. Jos jau metamos dėl, kad pradėtų, atseiti būtų derybos, kad demarkacinė linija nubrėžtų ir baigtų. Korėja ir taip toliau. Tai taip, tokie variantai jie aprašomi yra, jau dabar daug rašoma apie tai. Čia Lietuvoje nerašoma, tai, o Europoje daug apie tai rašoma. Tai yra įvairūs dalykai. Čia taip, dabar reikia, reikia žinoma čia smūgiuoti. Reikia vis dėlto ir reikia kaip reikiant padaryti, nes aš, pažiūrėjau, čia perkelti į pavasarį, ten smūgiai, visa kita, ne. Čia mano nuomonė yra. Tikrai nebepavyks. Tai, gerai, ten bus sparnotos raketos, visa kita, tolia šaudė ten. Tai aš norėjau klausti, kaip papildymas bus vakarietiškos tai įvairūs dalykai gali būti, tai ir labai modernos, ir visa kita, tai, bet ne, tas dar nieko gali nespręsti. Yra daugybė kitų faktorių. Yra žmonių faktorius, yra viską, yra resursai. Išteklių žmogiškų daug yra. Čia ne vien tik tai lemia, ne F-16. Tai ir man atrodo, sutinku su teiginiu, kad reikia priimti strateginį sprendimą. Čia yra šitai. Ką reiškia, reikia priimti strateginį sprendimą? Kas tai yra? Vot nenori priimti. Bet kas jį turi priimti ir apie ką tas sprendimas turėtų būti? Strateginis labai aišku. Smūgiuoti ir išvyti. Viskas. Reikia laimėti. Pribaigti, kitaip sakant. Karą reikia laimėti. Techniškai. Čia ne šiaip savo morališkai ir ką nors. Tai konkrečiai reikia. Tai čia šitaip reikia. Ambasadoriau, turi dar čia kažkokių pasirinkimų Zelenskis ir Ukraina šitoje vietoje? Vat tai, ką ponas Laurinkus kalba, derybos visokios ir taip toliau, ir taip toliau. Čia gali įvykti toks. Ne apie Zelenskį ir ne apie Ukrainą mes kalbam. Mes kalbam apie Europos civilizaciją, apie vakarų civilizaciją. Jeigu mes norim gyventi Europos civilizacijoje, Rusija turi pralaimėti. Rusija turi pralaimėti. Tai demarkacinė linija, tai reiškia brandolinio konflikto praktiškai 100% galimybė po 7 metų, kai subręs nauja karta, įvyksta Rusijos fašizacija. Jeigu truputį dar porą žodžių pasakysiu. Pradžioje buvo Rusijos jėgų struktūrų karas prieš Ukrainą ir prieš vakarus. Galvoju, kad vakarai pabėgs. Ukraina žlugs per 3 dienas. Rusijos jėgų struktūrų karas prieš mus. Dabar jau vyksta Rusijos valstybės karas prieš mus, nes pajungta Rusijos valstybės mašina, valstybės ekonomika perkeltant karinių bėgių ir vyksta Rusijos valstybės karas prieš Europos civilizaciją. Bet tai reiškia, ambasadoriau, kad jis bus ilgas. Klausykit toliau. Dar taip. Trečias etapas yra. Taip. Tada, kai į šitą karą pasijungs rusų tauta. Tada, kai subrės fašistuojantį kartą, kurių bus 10 milijonų, tam reikės maždaug 7 metų. Jeigu dabar atsiras demarkacinės linija, jeigu Rusija nepralaimės, mes turėsim neišvengiamą strateginį branduolinį konfliktą. Rusija turi pralaimėti dabar. Todėl ne apie Ukrainą kalbam, ne apie Zelenskį. Čia yra Zelenskio klaida, ne kad jis agresyviai kalba, o kad jis neaiškina vakarams, kad iš tikrųjų karas, Putino karas ir diktatūrų karas,
Tiesiog karas, ne konfliktas, o karas vyksta su jumis. Man atrodo, kad jis aiškina, jis ne vieną kartą yra pabrėžęs. Klausimas, kiek yra noro suvokti. O jūs klausykit, ką sako vakarų lyderiai ir politikai ir analitikai. Jie labai dažnai vartoja, kad Rusija užpuolė Ukrainą, mes turim padėti Ukrainai. Rusija užpuolė vakarų civilizaciją. Mes turim padėti per Ukrainą patį savo. Patį savo turim padėti. Čia yra esmė. Gerai, bet ką aš dar noriu dar kartą jūsų paklausyti, kiek tai truks, žygių, taip pat, bet kiek tai truks, ta prasme, va čia yra tas klausimas, kai mes kalbam apie, jeigu mes kalbam apie Ukrainą ir apie Ukrainos pajėgumą Nesvarbu, atsilaikyti kiek. Ir žmogiškos... Ukraina atsilaikys, taip. Bet reikia suvokti, kad reikia padėti Ukrainai laimėti karą. Gerai. Tai yra mūsų šansas išvengti pačio blogiausio scenarijaus. Demarkacinė linija ir pseudo taika, tai reiškia pražūtį pasauliui. Pone Pavilionį, prašau. Aš visiškai sutinku su Petru ir va, faktiškai pagrindinė tezė tokia ir skambėjo šiandien ryte Varšuvos saugumo konferencijų. Jeigu mes nieko nedarysim, turim suprasti, prasideda pasaulinis karas. Jau prasideda. Ir jeigu mes dabar apsimesim visi Čemberlanais 39 metais, bandysim čia tik nuraminti Rusiją, dar kažką čia pasirašyti, kaip jau ir Sakartvelą pardavėm, dalis teritorijos, faktiškai tylioji okupacija vyko nieko nesakant. Ir į Krymą taip švelniai sureagavom. Tai jeigu trečio kartą Hitlerį pamaitinsim kaip Čemberlanas ir pasakysim visas gražias kalbas, nieko nepriėmė jokių sprendimų, 25 metų NATO proga, tai tada tikrai įvyks ne tik pas mus, bet ir Indo-Pacific regione, nes ten tik ir ruošiasi Pekinas. Tačiau, jeigu vis dėlto pakvietimas įvyks Ukrainai, NATO, nagi žinom rusų psichologiją, jie puola tol žvėrį, kol mano, kad jisai yra paliktas vienišas. Jeigu kolektyviniai vakarai pasakys, mes turim strategiją, Ukraina bus priimta į NATO ir iki priėmimo mes tikrai suteiksim garantijas, jūs, rusiški šunys, net nebandykite čia kišnosis, nes mes turime viską. Mes galime jūs sunaikinti ir iš tikrųjų Kremlių galime sunaikinti, tai tada Kremlius baigs karą. Taip, bet ponia Pavilionė, jis puola tol, kol Ukraina viena. Jeigu mes konstatuojam, kad šita korta nuolatos yra išnaudojama rinkimams, ar ne, ir tarkim turim omeny, kad ir Amerikoje rinkimai artėja, ir čia per Europą slenka visa ta rinkimų banga, ir visokiausių tų rezultatų yra, jeigu žiūrėtume į Slovakiją, tą pačią, neaišku, kaip čia tas Lenkijos rinkimai irgi susiklostis, ir jau iki rinkiminėme laikotarpėje mes matom daug įvairiausių, sakykime, na, manipuliacijų galbūt ir tikrai to tokio labai iškaus išnaudojimo būtent rinkėjų balsams uždirbti. Tai čia irgi nesibaigiantis procesai, tai čia visiškai neaišku, kaip čia gali klostytis ir tos paramos klausimas ir taip toliau. Tai, ką jūs šnekat, yra toksai labai scenarijų su daug klausimų, su daug klaustukų. Tai, ką aš neku, aš noriu atiduoti pagarbą signataram ir Petrui ir kitiem. Neveltui tie žmonės, kurie prieš 30 metų tą karo mašiną sustabdė, inicijavo tą Seimo rezoliuciją, kur Seimas pasakė, viskas, mes pasiruošę Ukrainos priėmimui. Jeigu mes pasieksime viską, kad demokratai Amerikoje, kurie tikrai labai gražiai kalba apie demokratiją, gynybą, klausėt Baideno kalbos Vilniaus universitete, jeigu mes pasieksim, kad kažką panašaus pasakys JAV kongresas, viskas, karas pasibaigs. Užtenka brūkšnio smegenyse raudonos linijos, kurios taip dažnai amerikiečiai per tuos 30 metų ir vakarai apskritai nenubrėžė. Mes gyvenam tose laisvės ar taikos dividenduose. Mes sunaikinam savo karo pramonę, mes sunaikiname savo gebėjimą ginti laisvę. Viskas, reikia atkurti jį, nes Rusija sukūrė visą karo ekonomiką prieš mus ir paleido ją prieš mus. Mes ją privalom sustabdyti, nes kitai baigsis... Tikrai būtent dėl mūsų neveiklumo ir negebėjimo pakviesti Ukrainą į NATO baigsis trečių pasaulinių karų, o ne taip, kaip sakė kai kurie amerikiečiai, kad pakvietimas sukels karą. Mėlyjei, tai yra bloga logika ir mes ją turime veikti.
Pone Laurinkau, prašau. Nu, aš jau tik pakartoti galiu, ką sakiau. Nu, reikia objektyviai žiūrėti į situaciją, kokia yra. Ukraina viena, kad ir kokia technika ten bus pateikta. Praktiškai jau dabar objektyviai Rusijos neįveiks. Tai yra faktas. Tai, nu, nežinau, gal yra čia kitaip galvojančių, bet taip nebus. Kitaip sakant, neįsijungus NATO nieko nebus. Ir o, viskas. Ką reiškia neįsijungus? A, o, tai. Nu, va, tai va, kokia paprastai, ta forma įsijungus? Konkrečiai. Čia, tai jau nepareikia. Nu, va, matėm didžiosios Britanijos. Ne rezoliucijomis. Ne. Didžiosios Britanijos gynybos, jeigu neklistų ministras. Ne rezoliucijomis čia. Tai gerai, tai aš dabar pavyzdį sakau konkretų. Gynybos ministras pasako, kad važiuos apmokyti į Ukrainą, į jos teritoriją. Ukrainiečių Jungtinės karalystės, taip ar ne, kariai. Čia pat, toj pat išstoja premjeras ir, pasakė, ir sako ne. Tai čia, va čia labai gera, nu, taip. Ką kariai, čia ir pasakyta, yra, jau buvo pasakyta, čia ir yra strategija. Čia šitaip yra strategija. Ką čia ne rezoliucijų klausimas. Dabar yra į NATO priėmimas konkretus. Tai sprendimas priimamas, kiek aš žinau, iš praktikos, gali žinoma ir keistis, yra prieš pusmetį. Maždaug taip, viskas jau susidėlioja ir daug mažai ir praneša. Taip ar ne. Tai ir dabar yra, kiek čia liko laiko. Iki Vašingtono samito, kiek liko laiko. Tai čia reikalai gana rimti yra, čia labai greitai viskas čia spręsis. Čia galima šnekėti, likus mėnesių niekas nesprendžia. Pone Pavilionį, prašau. Jo, vienos teorinės klaidos nedarykime. Aha. NATO Vašingtono samite tikrai niekas nesiruošė priimti Ukrainą. Aš supratau. O mes prašome pakvietimo. Pakvietimo. Tai yra derybinis procesas. Taip, vyriausybės pradeda derėtis, aiškintis. Po to yra ratifikacija, mėlėjai, nuo metų iki dviejų. Kartais dar daugiau. Penktas straipsnis įsigalioja, tik kai paskutinė NATO šalis ratifikuoja. Tai mes norime, kad NATO priimtų tokį pasprendimą, ką faktiškai Europos Sąjunga priėmė. Kandidato statusą suteikėm ir dabar jau pradam dėrėtis. Mes negalim sukurti europinio gerbuvio su savo mokesčių pinigais, jeigu amerikiečiai nepastatys geležinės sienos. Ir jie vieni tai gali padaryti su NATO. Tai niekada iki Bukarešto NATO susitikimo NATO atskirai Europos Sąjunga nesiplėtė. Pradžioje net NATO įsiplėtė į vidurį Europą, po to Europos Sąjunga prisidėjo. Tai va tą logiką mes turime sugražinti. Jūs tai padarėte, savo laikais įtikinot ir Clintoną, ir Bushą tą pilką zoną paversti NATO stabilumo zoną, tą patį reikia padaryti Ukrainai. Viskas, karas baigsis. Karas tęsiasi tol, kol yra pilka zona. Gerai, trumpa pertraukėlė, taip pat grįšim pratęsime pokalbį. Veikti dėl bokštų New York'e. Penktas, gerai, jūs kalbate apie NATO vienintelį kartą straipsnį. Per visą istoriją. Bet jis pradėjo ir labai greitai pradėjo veikti. Ir buvo... Rugsėjo 11-ąją. Taip. Ir yra visi punktai, ką reiškia, kai yra aktualizuotas straipsnis. Gerai, nu bet kaip yra aktualizuojami visi oro uostai, sakyti ir taip toliau. Tai, o, čia. Gerai, bet pabandykim pakalbėti. Strategija, vat jūsų labai įdomus paminėtas momentas. Strategija, turint visas aplinkybės omenyje, kurios dabar vyksta. Ir rinkiminiai laikotarpiai, ir nuovargis, ir visokie kitokie, daugybė faktorių, kurie yra aplinktai, ar ne? Ir dabar vat reikia, kaip jūs sakot, išryškinti, išgrininti tą strategiją esminę, kas jie turėtų čia tą sukurti tą strategiją arba įvardinti ir kaip jinai turėtų atrodyti. Ambasadoriau. Nu, jinai jau seniai sukurta, pusantrų metų, kaip yra žinoma. Ta strategija yra tempti laiką ir pamažu didinti paramą Ukrainai. Kaip aš jau sakiau, ta parama nuo situatyvinės, pasikeitė į strateginę paramą ir
tai yra ne tik tai geležis, ne tik tai ginklai, bet ir vakarų instruktoriai, vakarų kariškių buvimas Ukrainos teritorijoje ir palaipsnis įsitraukimas, atsakas į Rusijos agresiją prieš Europos ir vakarų civilizaciją. Palaipsnis įsitraukimas ir todėl dabar vyksta lenktynės. Ar mums užteks tų 7 metų iki Rusijos galutinės fašizacijos, ar neužteks? Man atrodo, kad veikti reikėtų ryštingiau ir greičiau, kol šitas Putino karas prieš vakarus vyksta Ukrainos teritorijoje, ant Ukrainos žemėje. Mes turim įsitraukti, kol tai vyksta Ukrainoje, kol tai nevyksta mūsų teritorijose, kur yra negreunami mūsų namai ir nežudomi mūsų vaikai. Vat ir visa strategija. Bet kaip jūs sakot įsitraukti, tai kas yra tas įsitraukti? NATO turi tiesiogiai pradėti dalyvauti atmušant Rusijos agresiją Ukrainos teritorijoje, tai nes ji nukreipta prieš Europą ir vakarus. Argumentas. New York Times štai nesenai paskelbė, kad sprendžiant iš palydovinių nuotraukų, Rusija Arktija ruošiasi išbandyti arba jau išbandė raketą su branduoliniu varikliu, kuri teoriškai galėtų nuskristi daugiau nei 3000 km. 17-18 metais buvo bandoma, baigėsi nesėkmingai ir nu vat štai. Ir vėl ta brandolinė korta ištraukiama ir viskas matyt ant jos ir padedama. Ir pasirinkimas labai paprastas. Ar mes nusileidžiam agresoriui, ar mes žengiam žingsnį atgal, ar mes pastatom geležinę sieną priešais jį, kaip sakė Žygis Pavilionis. Aš manau, mano asmeninu, čia yra žmogiškoji prigimtis, čia nieko nepadarysi. Vieni visados pasirinks, kad reikia nuolaidžiauti agresoriui ir tada kaip nors, nu kas nors. Ir tas nuolaidžiavimas atvedė Europą į 2 pasaulinius karus. Dabar mes stovime ant 3-ojo pasaulinio karo slenkščio ir manau, kad tikrieji Europos lyderiai ir analitikai suvokia, kad nuolaidžiauti negalima, nes viskas baigsis 3-ojo pasaulinio karo branduolinė katastrofa. Negalima nuolaidžiauti. Bet jis, kaip jūs ir paminėjote, yra tam tikras ištestas laikotarpis po truputėlį teikiant paramą. Tokia būtų toks tas modelis. Nori perkelti kitus metus. Taip. Tai vat aš ir dar kitus, ir dabar, kur čia yra tos spaudos pilna, atrodo, čia Britų spaudoje buvo jau dabar minimi 9 metai, na ir taip toliau. 9 metai karo. Jo, taip. Nu, aš kiek ir skaičiau pastaruoju metu, tai apie 2 metus kalbama, kad tai galėtų dar 2 metus trukti. Rusija turi fašizuotis. Rusijos visuomenė turi atsirasti fašistų, kurių yra ne 10, ne 100 tūkstančių, o 10 milijonų. Ir tada tik tai branduolinis konfliktas taptų neišvengiamu. Bet tam, kad jų tiek atsirastų, reikia išauginti naują kartą. Hitleriu reikėjo kiek metų nuo 33 iki 39? 7 metai. Čia mano tas maždaug įvertinimas, kad Rusijai reikės 7 metų žengti paskutinį žingsnį, kada į pasaulinį karą bus įtraukta pakankamai Rusijos tautos dalis. Gerai, bet kai mes stebim, kas vyksta toj tarptautiniai bendruomeniai, tai susidaro įspūdis, kad visgi kažkokios nuolaidos pradedamos daryti arba išimtis. Na, pavyzdžiui, kad ir paimtume sportą. Ne? Na, dabar kaip tik vat, nesenai buvo parolimpinio komiteto sprendimas tarptautinio, ar ne, nubalsavo šalis, kad leisti rusų ir baltarusų sportininkams dalyvauti žaidynėse. Visą tai čia apmaudo. Taip, bet va, čia tokie atrodo, nu, ne, ir smulkmina nepavadinsi, bet štai tokie, tokios iliustracijos, jos rodo, kad na, atsiranda liktai kažkokios va, jau nuolaidos, jau išimtis, gal jau čia sportas ne politika, gal čia dar kažkas. Ir va taip tas iš to ir susidaro tas bendras tas toksai fonas. Fonas susidaro ir iš galimybės lietuviams, estams ir visiems kitiems daryti biznį per Kazachstaną, per Gruziją su Rusija ir taip toliau. Nu, atsiprašau, truputį taip utriruoju, užaštrinu klausimą, bet taip yra. Rusai permoka už gynybinės sistemas 10 kartų ir nu, tiesiog neįmanoma sustabdyti to alternatyvaus eksporto
kuriame dalyvauja labai daug vakarų taip, Europos šalių. Už dviejų savaičių Rusai praktiškai ruošiasi pakelti viską, ką turi Ukrainoje, išskyrus strateginę ginkluotę. Tai viskas. Tai ir jie nori jau padėti tašką. Už dviejų savaičių. Ką jūs čia turit meni lemiamą mūšį kažkokį? Kas čia? Taip, viską pakelti. Kodėl už dviejų savaičių? Iš konvencinės ginkluotės, tai, ką turi. Purvynas. Viskas. Ai, keičiasi oro sąlygos. Už dviejų savaičių. Gerai, ir kas tada? Nu, aš nežinau, kaip bus nieko tada. Nieko ten nebus. Nu, kaip visados, bus daug kalbų ir tam tikras puolimas. Aišku, kad žiemą jie greus infrastruktūrą. Žiauriai greus Ukrainos infrastruktūrą. Ir kels naują 10 milijonų ukrainiečių emigracijos bangą į Europą pas mus. Eisi ir nieko jiems nepavyks. Mano labai paprasta. Mm. Nu, eisi, ko nėjo, ko dar nebuvo. To, tik tai tam tikrose dalyse. Eisi į kiliminį bombardavimą. Prašau, ponė Pavilionė, taip. Matot, nereikia čia persigazdintos Rusijos. Ne, mes turim viską. Smegenų, ginklų, bet pinigų. Mums tik reikia įjungti savo protą ir strategiją. Bet tiksliau reikia išgirst Baltijos šalis, kurios tą kalbėjo 30 metų. Ar tos pačius Lenkus. Tai va, dabar mes turime dirbti, pasinaudoti momentu, nes artėja labai svarbus momentas. Vokiečių komisarė netrukus rekomenduos pradėti derybą su Ukraina. Tai yra istorinis lūžis. Tai, kas vyksta Berlyne politiškai, na, aš to bent, nežinau, neprisimenu, aš tokių vokiečių nemačiau. Ir mes su visa šita Europa, kuri jau atsisuka į mus, kuri Makrono asmenyje net atsiprašo už tuos ankstesnius siūlymus mums patylėti, gal šiek tiek teatrališkai, bet realiai tai klausant mūsų. Tai čia yra mūsų lyderystės laikas. Mėlėjai, įtikinkim vakarus. Atsiminkit, Petrą ir kiti, kaip jūs dirbote įtikinėdami tos pačius vakarus dėl Baltijos šalių. Ukraina su tokia milžiniška kariuomenė, kuri pakeis visą geografiją, sukurstą nedalomą ir laisvą Europą, mylėjai, na tai mažiau įsigazdinkime, galima sakyti, na, ne ekonominio nykštuko, bet pusė Italijos dydžio ekonomikos, kuri taip turi savo ginklų, bet mes turime visko žymiai daugiau. Ir lieka klausyt Baltijos šalių, judint smegenis ir padaryti tai, ką padarė tiek dėl vidurio Europos, tiek dėl Baltijos šalių. Aš vat kalbinu Bušo žmonės, kad Bušas prezidentas padarytų kalbą ir pasakytų, kad jo sprendimai, kai jis atvyko į Vilnių su antrais metais, na, buvo pati geriausia strategija. Nieko išradinėti nereikia. Tiesiog prisiminkime, ką mes darėme prieš 20 metų ir padarykim tą patį Ukrainai. Bet, ponė Pavilionė, netgi tas pats Vilniaus viršūnių susitikimas, jis irgi labai nevienareikšmiškai įvertinamas ir yra sakančių, kad nėra ten jokių laimėjimų pasiektų ir Ukrainos klausimų taip pat nebuvo iki galo arba maksimaliai padarytas darbas ir tos pačios Lietuvos šiuo atveju ir mūsų aukščiausių pareigūnų. Bandant maksimaliai spausti, išsiderėti, ką įmanoma daugiau ir taip toliau. Tai čia, žinot, nebūtinai ten ir kokiam nors Vašingtone kas nors įvyks labai esmingo. Kiek kurie taip kalba paprastai, niekada nėra tokių darbų darę. Mes į Praho sprendimą ėjom lygiai 12 metų. Lenkai 7-6 metus. Ukrainiečiai realiai pradėjo tą kelią eiti. Taip, mes esam NATO. Mes esame jų danai, jų vokiečiai mūsų laikų. Jie jau turi faktiškai, aš sakyčiau, visas NATO sostinės įskyrus vieną su pusę. Vašingtonas ir pusė Berlyno. Ir mes šiuo metu bandome padaryti taip, kad pats Bidenas suprastų, kad Vašingtono susitikimas gali būti paskutinis šansas jam, jeigu netyčia Trumpas laimės. Tai jo visos kalbos tada netaps realybė. Manau, turime atsigręžti amerikiečius ir pasakyti, mes tikime jūsų kalbom, bet tada paversti realybę.
Gerai, kokia yra realus, realita situacija, kai mes kalbam apie paramą Ukrainai ir tos paramos užtikrinimą ateityje? Tai visgi kokiu artimiausiu metu jūsų manimu galima tikėti sprendimų iš vakarų valstybių realių, kurios nesusijusio su rinkimais ar dar su kažikuo? Na, visų pirma, tolia šaudė amunicija ir pabūklai amerikiečių, vokiečių. Visų pirma, oro gynyba, kuri bus mirtinai svarbi, nes rusai vėl pradės sprogdinti energetiką. Ir tai yra nepadaroma gal 100%, bet padaroma tam tikrų procentų. Ir vėl grįžtų prie strateginių sprendimų. Rusam geležis nesvarbi kaip ir kūnai. Rusai labai reaguoja į mūsų gebėjimą likti vieningiam. Jeigu tik tai vienybė mūsų suskaldo, rusai ateina. Gerai, prašau. Nu, čia sutinku, bet dabar esminis dalykas už 2 savaičių. Mm. Tai ir reikia pagalbos, paramos ir techninės, čia jokia ne rezoliucija. Paprasčiausiai konkrečios pagalbos atremti puolimą. Ir viskas. Tai aš galbūt, aš nesakau, kad jis bus sėkmingas. Aš galbūt sutinku, kad nieko neišeis kaip sakant, bet tai bus. Tam ruošimas. Nuvertinkim politinio darbo ir rezoliucijų. Demokratiniam pasaulį politika atneša ginklus ir pergalės. Negalvokime, kad ginklai savaime atneš pergalės. Aš pritariu, bet šiuo konkrečiu atveju yra tai. Tai dabar, parama jie ateina, bet vis dėlto siauresnė. Mhm. Nu, ir kitas dalykas, valstybės komunikuoja, kad jau konkrečiai girdėm iš Ukrainos, kad dabar reikia, tai čia esmė yra, būtent. Nu, Ukraina laikosi, Ukraina laikosi, Ukraina kariauja. Aišku, tikriausiai strateginio proveržio nebus, bet tai jo ir nereikia, todėl kad vakarai perėjo visiškai į kitą Ukrainos rėmimo lygį. Tas, kaip aš sakiau, situatyvinis tapo strateginiu. Tai yra pajungta ir vakarų pramonė Ukrainai paramai ginklams. Yra vakarų Ramšteino koalicija, kuri vykdo šitą, realiai koordinuoja paramą Ukrainai. Ir aš manau, kad to praktiškai, jeigu laikyta strategija, kad mes turim užtemt laiką bent 7 metus, tai to užtenka. Manau, kad neužtenka. Turi atviriau dalyvauti NATO. Projektas į ateitį, bet aš... Ar Ukraina atlaikys? Atlaikys. Žmonės bus? Žmonės bus. Iš kur? Aš taip pasakyčiau, žinot, patys tik nenusivilkim, nes kartais labai save nuvertinam, tiek lietuviai ir lenkai. Palaukim, va, dar 2 savaičių, susikipsim su tais lenkais į rankutes, kaip darėm 20 metų ir dirbim kiekvieną dieną. Kol mes patys nenustosime to tikėti, suprasim, kad mes šiandien esame Ukrainos balsas ir jėgos ir kas tik tai nori. Jeigu mes dėl savęs tai padarėm, mėlyje, atsiminkim, kiek buvo klausimų. Kaliningrado tranzitas, Jėzau atomai, rusai, sprogdins čia. Viskas įvyko, viską padarė. Liko. Ne, yra, gerai. Nu, tai čia aš nesiginčiu, nėra ką ginčytis, bet esmė yra vis tiek, jeigu jau ant konkretikos, tai yra, va, kas bus. Karo lauke ukrainiečiai nepralaimė ir pačiu blogiausiu atveju to užtenka. Būtų gerai, kad jie laimėtų, kad jie atkirstų sausumos koridorių, kad sugriautų Krymo tiltą, Krymo tiltą ir taip toliau. Tai mes galim susigalvoti daug tokių tikslų, bet kol ukrainiečiai kariauja ir laikosi, to vakarams praktiškai užtenka. Neturi būti pseudo taikos, neturi būti duodamas laikas Rusijai susikoordinuoti ir atgimt naują grėsmę vakarų pasauliu ir mums. Gerai, ačiū už jūsų įžvalgas, dėkoju, kad buvo šiandieną laidoje. Ačiū visiems, kurie žiūrėjote. Visą geriausią.